Garbė Jėzui Kristui ir vėl antradienio vakaras ir vėl antrasis mėnesio antradienis ir vėl džiaugiamės galėdami pakviesti leistis į švento rašto gelmes. Šiandien turime jau paskutinį šeštąjį mūsų ciklo Dievo širdis vargšams susitikimą, kurio metu gilinomės į pranašų literatūrą ir šioje kelionėje mums padėjo geriau pažinti šią švento rašto knygų dalį tėvas Ciaranas, taip pat šiandien mūsų lydėjęs ir padės geriau pažinti ir užbaigti šį mūsų susitikimų ciklą. Tai jau antrasis susitikimų ciklas su tėvu Ciaranu. Pernai metais mes gilinomės į penkiaknygę nuotykyje tarp Dievo ir žmogaus. Visus šiuos įrašus galima rasti Kauno arkivyskupijos YouTube kanale, tiek šio susitikimų ciklo įrašus, tiek praėjusio. Ir šiandien mums padės, kaip įprasta, geriau suprasti tėvą Ciaraną kunigas Gintas Petkevičius, kuris mums vertėjaus. Taip pat turime svečiuose ir kuris kartu keliauja tėvas Ratislavas, kuris įves mus į maldą. Šis susitikimų ciklas vyko drauge Kauno arkivyskupijos kurijos bendradarbių komandos, taip pat su Vadų akademinės sielovados komanda ir džiaugiamės galėdami pasveikinti šią kulminacinį mūsų susitikimą ir kviečiam tėvą Ratislavą pradėti maldą ir dar prieš maldą dar primenam, kad galite užduoti klausimus visus, kurie susijęs su šią temą, tačiau kadangi tai yra paskutinis jau ciklo susitikimas, tai galite užduoti visus klausimus, kurie yra susijęs su pranašų literatūra, o galbūt turite net sakytų klausimų susijusių su šventuoju raštu, tai būtent šiandien turit labai nuostabią progą tai padaryti. Ir klausimus galima užduoti YouTube kanalo klausimų skiltyje komentarų, taip pat arkivyskupijos Facebook kanale komentarų skiltyje galite užduoti klausimus ir susitikimo pabaigoje po tėvo Ciarano mokymo bus laikas atsakymams ir bus atsakyti visi jums rūpimi klausimai. Tai galim susitikimą pradėti malda ir keliauti į šventąją rašto gelmes. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ačiū tau, Dieve, kad esi. Ačiū tau, kad tavo žodis visada yra stiprus, visada yra apšviečiantis. Prašome tave šiandien atsiųsk iš naujo vėl tavo šventąją dvasią, kad galėtume išgirsti tavo balsą per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Ciarán, we are happy to have an opportunity once again to hear from you. Now the time is yours. Thank you. Thank you, Ona and Rastislav, and thank you, Gintas, for the hard work you are about to do. Ačiū visiems. Ir keliaukim, pradėkim. So, tonight we are starting at Mount Sinai. Šį vakarą pradėsim nuo Siono kalno. And in a few moments I will explain why. Ir už kelių akimirkų papasakosiu, kodėl. But first of all, I want to say labas vakaras to you all, and good evening, and greetings from Belfast. Tačiau pirmą noriu pasisveikinti, labas vakaras visiems ir sveikinimai iš Belfasto. Let me just go back again. This is Mount Sinai. And according to the Bible, it was here that God gave the people of Israel their commandments. Taigi, grįžkime prie Sinajaus kalno ir pasak Biblijos, tai yra vieta, kur Dievas davė žmonijai įsakymus. And it was here that God formed the people from a group of Hebrew slaves into the people of Israel. Ir tai yra vieta, kur Dievas iš būrelio vergų subūrė tautą, Izraelio tautą. So there is a whole theology that follows out of the experience of liberation and covenant. Ir atskira teologijos šaka kilo iš būtent iš išėjimo įvykio ir sandoros, Dievo sandoros su žmonija įvykio.
And I would like to explore with you for a few moments what this Exodus theology says about God and the poor. Ir norėčiau nuo čia ir pradėti, truputėlį panagrinėti, ką būtent ši teologijos šaka, išėjimo teologija, kuri susikoncentruoja į išėjimo įvykį, ką jis sako apie Dievą ir vargšus. Now again, let me remind you of the journey that we have made to this point. Trumpai priminsiu jums kelionę, kurią jau nukeliavome iki šiandienos. When I introduced the prophets and this theme of the poor, I said there were three distinct levels in which the poor are presented in the Bible. Kai pradėjome kalbėti apie šventajame rašte Dievą ir žvilgsnį į vargšus šventojo rašto, kalbėjome, kad pateikiami vargšai trimis skirtingais lygiais. And the first level that we spent a lot of time on was basically the humanitarian concerns that were common to the cultures of the ancient Near East. Ir pirmas lygis žvilgsnio į vargšus buvo senovės artimųjų rytų humanitarinė etika. Tiesiog žvilgsnis į tai, kaip į etikos problemą, kad yra mūsų bendruomenėje vargšų ir kaip antikinė kultūra į tai žvelgia. And we saw it in terms of moral education, the role of the king, the role of law, and a spirituality of the poor. Ir mes kalbėjome apie moralinius įsipareigojimus žmonių, karaliaus vaidmenį, įstatymų vaidmenį ir visą žvilgsnį, kaip buvo elgiamasi su vargšais. And of course, Israel is part of that cultural world. Ir Izraelis buvo šio kultūrinio pasaulio dalimi. And therefore, the biblical message about the poor contains some of these humanitarian ethics. Todėl ir šventajame rašte mes randame nemažą dalį šitos humanitarinės etikos senovės artimųjų rytų. But Israel is also different from the rest of the ancient Near East. Nepaisant to, kad Izraelis buvo dalis senovės artimųjų rytų, jie taip pat buvo labai skirtingi ir labai savotiški. And what makes Israel different is the experience of slavery, moving to liberation, moving to a covenant relationship with this one God. Ir tas didysis skirtumas Izraelio tautos buvo būtent vergystės išgyvenimas, išlaisvinimo įvykis, išėjimo iš Egipto įvykis ir sandora, santykis su vienu Dievu. And by that then, Israel has a very particular way of looking at the world. Ir tuo būdu Izraelis turėjo labai skirtingą, labai savotišką būdą žvilgsnį į pasaulį. That's shaped by this experience. Tas žvilgsnis buvo perkeistas šios patirties. And therefore Israel has a very particular way of looking at the relationship of the poor and God. Dėl to būtent ir Dievo ir vargšų santykis ir žvilgsnis į tą santykį Izraelio akimis yra kitoks negu senovės artimųjų rytų pasaulio. There's a second way in which Israel is very different to the rest of the ancient Near East. Yra dar viena priežastis, kodėl Izraelis buvo labai skirtingas nuo senovės artimųjų rytų kitų kultūrų. In the year 586 before Christ, Jerusalem was destroyed. 586 metais prieš mūsų erą Jeruzalė buvo sugriauta. And everything collapsed. The monarchy, the temple, the independent state, it was all swept away. Ir viskas taiga sugriuvo. Viskas, kas buvo kūriama, sugriuvo monarchija, karalių dinastijos, šventykla, nepriklausomybė ir laisvė. And for about 50 years, the people of Israel and their descendants were in exile in Babylon. Ir apie 50 metų Izraelio tauta buvo tremtyje Babilono krašte. And during that period of exile, another theology emerges that I'm going to call post-exilic and post-exilic theology. Ir būtent tuo laikotarpiu gimė dar vienas žvilgsnis, dar vienas teologinis žvilgsnis ir prieiga prie realybės Izraelio tautoje, tai yra, ką pavadinsime, tremties
ir po tremtinio laikotarpio teologija. Tai čia mes kalbėsime jau apie Babilonijos tremtį. And again, this theology looks at the world from a particular perspective and looks at the relationship between God and the poor from a particular perspective. Ir ši teologija žiūri į pasaulį iš tam tikros labai specifinės perspektyvos. Lygiai taip pat žiūri ir į santykį tarp Dievo ir vargšų iš savotiškos labai kitokio teologinio taško. So we have two kinds of theology that I want to talk to you about tonight. Taigi dvi teologijos šakos, apie kurias šiandien noriu kalbėti su jumis. The Exodus theology emerges from the experience of liberation and covenant. Išėjimo teologijos šaka, kuri kyla iš išėjimo iš Egipto įvykio ir sandoros. And the exilic theology emerges from the experience of collapse, captivity, and restoration. Ir tremties laikotarpio teologija, kuri kyla iš Izraelio sugriuvimo, tremties ir po tremtinio laikotarpio. So let's turn first to the Exodus theology. Pirmiausia, žvelkime į išėjimo įvykio teologiją. For Christians today, the central confession of faith is that Jesus Christ is the Son of God raised from the dead. Krikščionims šiandien pagrindinis tikėjimo išpažinimas yra išpažinti, kad Jėzus Kristus yra Dievo sūnus ir jis buvo prikeltas iš numirusių. That's the central confession of the New Testament, but the central confession of the Old Testament is the Exodus. Jėzaus įvykis yra centrinė ir ašis Naujojo testamento, bet Senojo testamento ašis yra išėjimo įvykis. That Hebrew slaves were freed by their God, formed into a people with a special relationship with that God. Būtent tas įvykis yra ašis, kad Dievas hebrajų tautą išsirinko, išvedė iš Egipto ir su jais suformavo, užmezgė tam tikrą sandorą. And if you wanted to find a text in the Old Testament that sums up this basic confession of faith, it's Deuteronomy 26. Jeigu norite surasti Senajame testamente santrauką šito tikėjimo išpažinimo ir to įvykio santrauką, galite atsiversti Pakartotų įstatymo knygos 26 skyrių. Ten bus viskas glaustai, bet visas išėjimo įvykis. Now, this is a text that introduces the theme of poverty that is found in Exodus theology and in the book of Exodus. Tai yra taip pat tekstas, kuriame pristatoma skurdo tema išėjimo teologijoje. And now we're entering into what is specifically biblical, what is specifically unique in Israel's understanding of God's care for the poor. Ir dabar mes pažvelgsime, atsitraukę nuo kitų kultūrų artimųjų rytų, pažvelgsime į tai, kas bibliška ir unikalu Izraelio tautos žvilgsnyje į Dievą ir vargšus. So, here's the context of this text. Taigi, šio teksto kontekstas. When the harvest would be done in the autumn, the farmer would bring the first fruits of the harvest to the priest and make this declaration of faith. Po derliaus nuėmimo, anksčiau Izraelyje, po derliaus nuėmimo rudenį, pirmienas, tai reiškia pirmuosius derliaus vaisius, pirmuosius derliaus gerybės pirmasis, žmogus visuomet nuneždavo kunigui kaip auką ir padėką Dievui už derlių. And again, remember, the whole book of Deuteronomy is a long sermon by Moses. Vėlgi prisiminkime, kad Pakartotų įstatymo knyga yra ilga Mozės kalba. So it is Moses speaking now. Taigi Mozė kalba tautai. And that's why he tells the farmer, you should make this response before Yahweh your God.
Ir todėl jis sako, vat, ūkininkams, jūs turite daryti tokį atsaką Dievui, tokią padėką Dievui. So let's read the text, and here in the text, a declaration of what Exodus is supposed to be about. Ir skaitykime tekstą ir bandykime išvelgti jame, kokia yra ašis išėjimo įvykio, apie kurią kalba šventasis raštas šioje vietoje. And I'm going to ask Gintas to read this in Lithuanian, and people who for whom English is the language they're working through can read the text. And Gintas, maybe you would start with the Lithuanian equivalent of a wandering Aramaean was my ancestor. Gerai. Yes, okay. Klajoklis aramėjas buvo mano protėvis ir which verse is that? This is verse 5. I can't pronounce the Lithuanian, but it No, starts off with mano pro. Oh, okay, yes, I see it down. Yes, okay. Mano protėvis buvo klajoklis aramietis, kuris nuėjo į Egiptą su maža šeimyna. Gyveno ten kaip ateivis ir išaugo į didžią tautą, stiprią ir gausingą. Egiptiečiai elgėsi su mumis žiauriai ir engė mus, užkraudami mums eiti sunkų lažą. Mes šaukėmės viešpaties savo protėvių Dievu. Viešpats išgirdo mūsų balsą ir pažvelgė į mūsų kančią, vargus ir priespaudą. Viešpats išvedė mus iš Egipto galingų kumščių ir pakeltą ranką, su klaiką keliančia galybę, su ženklais ir nuostabiais darbais. Jis įvedė mus į šią vietą ir davė mums šį kraštą tekantį pienu ir medumi. Todėl aš dabar aukoju pirmienas dirvų, kurias tu viešpatie man esi davęs. Paliksi pintinę viešpatie savo Dievo akivaizdoje ir sukniupsi prieš viešpatį savo Dievą. Thank you. So that really sums up what the Exodus is supposed to be about. It is the liberation of poor, oppressed Hebrew slaves, formed into a new people and given a land. Tai šis tekstas iš tiesų yra santrauka to, kas įvyko išėjimo įvykių. Tai klajoklių tauta, kuri pateko į vergiją, viešpats išlaisvina ir padovanoja kraštą, padovanoja žemės ir jie tampa tauta. So when the prophets take up this theme of the Exodus and its theology, they come at it in two ways. Kai pranašai žvelgia į šitą išėjimo įvykį, jie turi dvi prieigas. I'll try and explain this. The first thing they did was they criticized the loss of meaning of the Exodus event in Israelite society. I'll let Gintas translate that and then I'll explain it. Pirmas dalykas, kurį pranašai skelbė, tai jie visų pirma smerkė bet kokį išėjimo įvykio prasmės praradimą Izraelitų visuomenėje. Dabar paaiškins, ką reiškia. The Exodus was supposed to be about a people who had, through their oppression, learned to be the people of God and to ensure that nobody within their society would be oppressed again. Išėjimo įvykis turėjo būti įvykis, priespaudos įvykis buvo, kuris turėjo išmokyti tautą gyventi ir toje tautoje, viduje jos, negalėjo būti priespaudos. So the way Israelite society acted was supposed to reflect the values of the Exodus. Ši tauta, kurią Dievas išvedė, turėjo atspindėti būtent šias vertybės, atspindėti išėjimo įvykį ir patys nebūti tokie, kaip jų prispaudėjai. So by the time the prophets were ministering, they were saying that Israelite society had forgotten those values, those Exodus values, and no longer lived by them. Ir šis pirmas prieiga šių pranašų būtent ir reiškia, kadangi apsidairė ir pranašų laikotarpyje pamatė, kad Izraelis pamiršo šį gyvenimo būdą ir šias vertybės, pamiršo, kad turi gyventi pagal išėjimo įvykį,
Tai pirmas dalykas, ką jie skelbė, kad išėjimo įvykis vis dar aktualus. Jis neprarado savo prasmės. Mes turim gyventi taip, kaip Dievas su mumis gyvena. So it's as if the people of Israel were saying the Exodus doesn't matter anymore. It's of no consequence. Pranašai matė Izraelio žmonės, kurie sakė, jau pamiršo išėjimo įvykį ir sakė, jis jau nebeaktualus, jis nesvarbus. I don't know enough about Lithuanian history, but I imagine every country in the world can look back to a single event that becomes the most significant event for the creation of that country and its society. Sako tėvas, kad nežino pakankamai apie lietuvių tautą, bet įsitikinęs, kad kiekviena tauta, kiekviena šalis pasaulyje turi tą kertinį įvykį istorijoje, kuris apibūdina ir padeda suprasti, kaip šita tauta atsirado ir koks yra tas kertinis įvykis, kuris padėjo atsirasti ant žemėlapio šiai tautai. And the Exodus was supposed to be that key event for Israel. Ir išėjimo įvykis Izraeliui yra būtent tas momentas. But when the prophets are ministering, it's almost as if the event never happened or is of no value. O pranašai susidūrė su visuomenė, kuri neigia išėjimo įvykio svarbą ir vertę, tarsi tai net nebuvo įvykę. And that's what I mean by the loss of meaning of the Exodus event. Ir būtent tai turiu omenyje, sakydamas, kad pranašai visų pirma smerkė bet kokį išėjimo įvykio prasmės praradimą Izraelio visuomenėje. The second thing that the prophets did when they drew on Exodus theology was to denounce Israelite oppression of the poor. Prieiga arba antras žvilgsnis pranašų, tai jie pasmerkė Izraelitų vargšų priespaudą. Again, the Exodus was about God saving Hebrew slaves that were being oppressed by Egyptians. Vėlgi išėjimo įvykis, jame randama tapatybė Izraelio buvo, kad Dievas rūpinasi tais, kurie yra prispaustieji, vargšais rūpinasi ir juos gelbsti iš to vargo. But now, Israelite is oppressing Israelite in the way that the Egyptians oppressed the Hebrews. O dabar pranašai tarsi mato aplink apsidairę, kad Izraelitas Izraelitą yra prispaudęs taip, kaip Egiptas buvo prispaudęs Izraelį, kad tarp brolių egzistuoja būtent vargšų priespauda, tai vadina. And very often the victim of the oppression or the victims of the oppression are the poor. Ir daugybė atvejų vargšai buvo tie, kuriuos prispausdavo, būdavo tie, kurie būdavo prispaustieji, nuskriaustieji. And so the prophets condemned both the Israel and Judah, those two kingdoms, for abandoning the Lord. Ir pranašų veiksmas, matant visą tai, yra pasmerkti Izraelio ir Judo karalystės už tai, kad jie apleido viešpatį, apleisdami vargšus. Now, some of the prophets use different words for this, and some of these words can be a bit problematic. Skirtingi pranašai skirtingai vadino šitą įvykį, šitą fenomeną ir tai kas vyko Izraelyje. Ir kaip artėsime prie būtent tų savokų ir tų terminų, gali pasidaryti problematiška suprasti, ką jie turi omenyje. Hosea and Ezekiel call this abandonment, they use a very, very strong word. They call it harlotry. Ozėjas ir Ezekielis šią nuodėmę, šitą atitolimą nuo viešpaties ir pamiršimą išėjimo įvykio vadina Izraelio ištvirkimu. Now that ištvirkimu, I don't know how that sounds in Lithuanian, but harlotry in English means kind of prostitution. It's the same, yeah. It's the same. So here's why they would use that word. Hosea and Ezekiel understand that Israel is married to the Lord, is the bride of Yahweh. Štai kodėl tai vadino ištvirkimu. Ozėjas ir Ezekielis suprato Dievo ir Izraelio sandorą kaip santuoką, kad Izraelis ir Dievas yra kaip vyras ir žmona yra santuokoje. And by not following the values of the Exodus, it is like
a woman who leaves her husband and goes off with other men. Ir Izraelis, nesilaikydamas sandoros ir įstatymų Dievo, tarsi apleidžia Dievą ir yra kaip moteris, kuri išeina su kitu vyru, kuri ištvirkauja. Tai čia Izraelis tai pasielgia su Dievu ir tai Ozėjas ir Ezekielis vadina būtent ištvirkimu, nesilaikymą įstatymų. The problem for us moderns is that very often the Bible depicts negative or bad things in feminine words, feminine ideas. Mums problematiška šiandien tampa tai, kad Biblijoje ir antikinėje kultūroje dažnai blogis turi moterišką giminę. So I'm not trying to justify the use of the word, but to understand the marriage context out of which they use this word for someone who has abandoned God. Ir mes šiandien tikrai ne kažką tai išgalvojam ar sugalvojam, bet čia norim parodyti, kad būtent kaip ir santuokoje ištvirkavimas, taip ir šitoje sandoroje Izraelio ir Dievo, nesilaikymas įstatymų, nesirūpinimas ir atitolimas nuo to buvo laikomas Ezekielio ir Ozėjo ištvirkimu. Ir antikiniai kultūrai vis tiek tai yra ištvirkelė Izraelio tauta. Other prophets use perhaps an easier word to live with. They call it ingratitude. Kiti pranašai tai vadino nedėkingumu. And again, problemų. Yes. And the idea is that God has done so much through liberation, through choosing this people, through a covenant, through the land, that by abandoning the values of the Exodus, Israel and Judah are showing a lack of gratitude to God for all that God has done. Ir idėja yra tokia, pranašų kitų, apart Ozėjo ir Ezekielio. Kiti pranašai sako, kad Dievas jau padarė tiek daug Izraelio tautai, tiek daug, už ką turėtume būti dėkingi, o Izraelis vis tiek atsuka Dievui savo nugarą ir nevykdo jo įsakymų, neklauso viešpaties ir negyvena sandoroje, darnioje sandoroje su juo taip, kaip pats viešpats yra prašęs. Ir tai pranašai sako, kad yra Izraelio nedėkingumas Dievui. Now, when you read the prophets, there are many ways in which Israel is condemned for being a disloyal wife or for having a lack of gratitude. Ir skaitant pranašus, tą sutiksite labai dažnai. Skaitydami ir pamatydami, kad Izraelis yra apibūdinamas kaip ištvirkusi nuotaka arba žmona, arba nedėkinga tauta ir viešpatį pamiršusi tauta. But one of the key ways in which Israel has abandoned God is by the way in which it is treating the poor. Ir pamatysime, kad pranašai pabrėžia, jog vienas iš pagrindinių dalykų, kaip Izraelis apleido Dievo įsakymą, apleido tai sandorą su Dievu, yra susijęs su žvilgsniu į vargšus. One of the strongest voices against the oppression of the poor in Israel is from the prophet Amos. Vienas iš stipriausių balsų dėl vargšų pamiršimų ir priespaudos Izraelyje yra pranašo Amoso. Amos is sometimes called the prophet of God's righteousness. Amosas dar vadinamas Dievo teisumo pranašu. And for Amos, the major sin of Israel against God and against the Exodus is the oppression of the poor. Ir Amosui didžiausia Izraelio nuodėmė prieš Dievą yra vargšų priespauda. One of the most famous texts in the book of Amos against Israel is found in chapter 2 of the book of Amos. Antrajame pranašo Amoso knygos skyriuje mes randame vieną smarkiausių ir garsiausių Amoso tekstų apie tai, kaip Izraelis apleido vargšus. And as you read, for instance, through Amos chapter 1, you hear Amos condemn foreign nations for their failure at what we today would call human rights.
Ir pirmasis, labai įdomu, kad pirmasis Amoso knygos skyrius, jisai Amosas pasmerkia kitas pasaulio tautas dėl to, kad jos nemoka gyventi gerbdami žmonių orumą, ką šiandien vadintumėm žmonių teisėmis, kad kitos tautos negerbia žmonių teisių. But when he comes to condemn Israel, he condemns Israel specifically for its failure to live by the values of the Exodus. O kai prieina Amosas prie Izraelio tautos, tai Izraelį atskirai pasmerkia dėl to, kad nemoka gyventi pagal išėjimo vertybės, pagal tai, kas įvyko per išėjimo įvykį. So let's just look at some of the language that Amos uses. I might just read some of the phrases and Gintas can follow me in Lithuanian because I want to comment. Pažvelkime į tekstus, šį kartą skaitysime kitaip. Tėvas Ciarán skaitys anglų kalbą ir komentuos po trumpai, o aš stengsiuosi į lietuvių kalbą išversti ir Bibliją, ir komentarą. So again, remember, Amos is talking to the people of Israel who claim to be living according to the Exodus. Ir vėlgi, žengdami į tekstą, prisiminkime, Amosas kalbasi su Izraelio tauta, kuriems nepavyksta gyventi pagal tas vertybės, kurias Dievas davė išėjimo įvykių. They who trample the head of the poor into the dust of the earth. Žemės dulkėse jie mindžioja vargšų galvas. It's a violent image. Labai žiaurus įvaizdis. And again, Amos is suggesting that the powerful and the rich in Israel at his time are using violence against the poor. Ir Amosas leidžia suprasti, kad turtingieji ir gerai gyvenantys Izraelyje žemės dulkėse mindžioja vargšų galvas, tai reiškia, yra and they push the afflicted out of the way. Sorry, I'm reading on the text. Oh, okay, yes. They push. Ir verčia kukliuosius trauktis iš kelio. Okay, I want to comment on that word, the way. Noriu pakomentuoti apie išėjimą, traukimas iš kelio. In an Israelite town, when people, when a court would sit to judge legal matters, they would sit in the space in front of the city gate. Norėjau pakomentuoti šitą traukimas iš kelio. Jeigu vykdavo kažkokia teisinė byla senovės Izraelyje ir buvo susirinkęs teismas, tai teismas rinkdavosi priešais miesto vartus. So the way is basically describing the legal court. Ir šitas iš kelio traukimas yra apibūdinimas to teismo proceso. So the powerful are pushing the afflicted, the poor, out of the way. In other words, the powerful are using their power and wealth to subvert justice, and therefore the poor are being treated in an unjust manner. Ir šitoje vienoje eilutėje girdimas tas pasmerkimas tokio teismo proceso, kur teisėjai arba galingieji jie naudojasi savo gale, kad prispaustų vargšus. Tai piktnaudžiauja savo valdžia arba savo gale. Tas trauktis iš kelio, tai būtent tie, kurie sėdi prie miesto vartų, kukliuosius traukia iš kelio, reiškia neteisingai teisė vargšus. So Amos is claiming that the rich and powerful have corrupted the legal system to the disadvantage of the poor. Ir Amosas teigia, kad turtingieji ir galingieji yra korumpuoti ir kad teisinė sistema neveikia, nes jinai neteisingumą vykdo, o priespauda, vargšų būtent priespauda. And this is a denial of the Exodus. Ir tai išėjimo įvykio ir šis sandoros su Dievu paneigimas. Verse 7 deals with a female slave. 7 eilutė kalba apie moteris vergės. And in the commandments that come from the Exodus, there is a commandment that the female slave is to be protected. Ir netgi aprašytas yra įsakymas, kad moteris vergė turi savo teisės ir turi būti apsaugoma. So the language here is sexually explicit. Kalba yra seksualiai stipri.
father and son go into the same girl. In other words, father and son have sexual relations with the same slave girl. Tėvas ir sūnus eina pas tą pačią kekšę. So this girl is being abused sexually by both the father and the son. Taigi ta moteris yra seksualiai išnaudojama ir tėvo ir sūnaus. And it is a total violation of the commandments that come from the Exodus. Ir tai yra visiškas išėjimo įvykio, įstatymo, kuris kyla iš išėjimo įvykio paneigimas. Another famous text from Isaiah comes from chapter 4. Kitas Amoso pranašo tekstas iš 4 skyriaus. And again, it refers to places in Israel, Bashan, Samaria. Ir jisai kalba apie tam tikras Izraelio vietas, apie Bašaną ir Samariją. Now, to understand the text, I need to tell you that Bashan was a very fertile place. Noriu pasakyti, kad suprastumėm šį tekstą, reikia žinoti, kad Bašanas buvo labai derlinga vieta. And it was famous for the cattle that was raised there. Ir buvo garsus Bašanas tuo savo galvijais, kurie buvo ten auginami. So the cows of Bashan were a very well looked after animal. Galvijai ir karvės ypatingai Bašane buvo gyvūnas, kurio labai rūpinosi. Gintas, do you have the word pampered? They were pampered. Pampered, spoiled, like a little child. You just give everything and give everything and give everything to them. Yes, I know. Yes, I have the cows of Bashan were pampered like that. Bašano karvės buvo išlepintos. Okay, so now you can understand the text. This text is addressed to the wealthy women of Israel. Tai yra tekstas, kuris skirtas turtingosioms Izraelio moterims. So, Gintas, would you read the Lithuanian and others can follow the English? Čia yra praleista viena eilutė, aš perskaitysiu dabar. Klausykite šio žodžio, Bašano karvės, Samarijos kalno moterys, jūs engiate vargšus, spardote elgetas, sakote savo vyrams, atneškite ko nors išgerti. So here is a portrait of these very pampered women, these very spoiled women, wealthy, powerful women. There's terrible oppression of the poor going on, and they're lying there on their sofas saying to the husband, bring me something to drink. Ir čia Amoso žvilgsnis krypsta į išlepintas moteris, kaip kad išlepintas Bašano karvės, sako. Ir netgi, kai vyksta neteisybė ir prispaudžiami vargšai, jos guli ant savo patogiai guli ir net vadovauja vyrams, atneškite ko nors išgerti, toks labai šaržas padarytas iš jų. So they're living a very luxurious life and could not care less about the poor. Jos gyvena labai turtingą gyvenimą ir pamiršo vargšus. So what has God in store for them according to Amos? We continue with verse 2, Gintas. Antroje eilutėje mes skaitome apie tai, ką Dievas yra paruošęs toms moterims, kurios pamiršo jį. Viešpats Dievas prisiekė savo šventumu. Tikrai ateina jums dienos, kai jie išvilks jūs kabliais tarsi žuvį ant kabliuko visas iki paskutinės. Išeisite pro spragas sienose, kiekviena tiesiausių kelių, ir būsite išmestos į šiukšlyną. Tai Viešpaties žodis. Eikite į Bet-Elį ir nusidėkite į Gilgadą ir paskęskite nuodėmei. Kas rytą atnašaukite savo kruvinas aukas, o kas trečią dieną savo dešimtines. Deginkite raugintos duonos padėkos auką, skelbkite plačiai gera valia daromas atnašas. Nes taip jūs mėgstate daryti, izraeliečiai. Tai Viešpaties Dievo žodis. Okay, no. So it's a very strong text. And what Amos is saying when he talks about the fish hooks, when people were led into exile, fish hooks were put in their noses and they were pulled along by the nose. So when he says that they will have fish hooks put in their noses, he is saying that they will be brought into exile.
Čia labai stiprus tekstas ir visų pirma, ką pranašas Amosas primena, tai yra būda, kaip buvo tremiami izraeliečiai į tremtį, tai sako, žuvies kabliukais, tokiais dideliais kabliais būdavo į nosį kabinami ir vienas kitą jie traukdavo, reiškiasi, už nosies ir tai labai skausmingas būdas, kaip buvo nutraukti į tremtį. Ir būtent tokį skausmingą būdą pranašauja ir toms moterims, sako, jūs būsite ištemtos į savo tremtį dėl to, ką darote. And when he talks about them being taken out through breaches in the wall, it's where the enemy makes a hole in the wall and then takes the people out through that hole into captivity. Ir kai kalba apie ištraukimą jų per skyles sienose, būtent tai yra apie miesto sieną, kur priešas pramuša sieną ir būtent pro tą padarytą ertmę ištraukia žmonės ir išveda iš to miesto išveda žmonės. And the text also refers to two places, Bethel and Gilgal. Taip pat tekstas kalba apie dvi vietas, Betelį ir Gilgadą. And these were shrines where people went to worship God. Ir tai buvo vietos, kurios turėjo šventyklas, kur žmonės garbindavo Dievą. And again, Amos is saying, yes, go to the shrines, worship God as you like. It makes no difference. This is what's going to happen to you because of the way you treat the poor. Ir Amosas labai griežtai sako, galite eiti savo tą šventyklas aukoti Dievui, vis tiek tai nepakeis to, kas jūsų laukia, to sprendimo Dievo, kuris jūsų laukia dėl to, kad apleidote vargšus. In chapter 5, again, you hear the kind of language that Amos is using against his own people. And again, Gintas, if you'd read the verse in Lithuanian. 5 skyriuje vėlgi matome stiprų tekstą, kurio Amosas pasmerkė Izraelio tautą, savo žmonės. Vargas jums, paverčiantiems teisingumą metėlėmis ir žemėn metantiems teisumą. Again, this is the problem for Amos, that the powerful and the wealthy and the king and the temple, they have turned everything. They have destroyed God's justice and righteousness by the way the poor are oppressed. Ir Amosas pabrėžia tai, kad turtingi ir galingieji sunaikino tai, ką Dievas padovanojo Izraelio tautai, sunaikino tai, numetė į šalį tarsi ir išniekino, apleisdami būtent vargšus ir darydami priespaudą, kurią patys išgyveno Egipte. Another voice worth listening to when it comes to the prophets and the poor and the Exodus is Isaiah. Dar vienas balsas, kurio verta paklausyti, kalbant apie Dievo žvilgsnį į vargšus, tai yra pranašo Izaijo balsas. Now we saw earlier that there are possibly two Isaiahs. I am talking about Isaiah of Jerusalem, the first 39 chapters of the book of Isaiah. Mes atsimenate, kalbėjome, kas nebuvote, galbūt galite pažiūrėti įrašus, kalbėjome apie Izaijo knygą, kad tai yra dviejų autorių knyga, kurie vadinami pirmas Izaijas ir antras arba Deutero Izaijas. Tai dabar mes kalbėsime apie Izaiją iš Jeruzalės, tai yra apie pirmuosius 39 skyrius pranašo Izaijo parašusi žmogų. Again, at the Exodus, when the land was given to Israel, it was given to everyone in Israel, and they were supposed to be equal in what land they had. Vėlgi, kai gavo Izraelis žemę savo ir pažadėtą į kraštą įžengė, žemė buvo padalinta 12 Izraelio giminių ir žemė turėjo būti padalinta lygiai ir kiekvienas turėjo būti lygus tame krašte. But again, through human greed, some people have huge amounts of land and others have nothing. Ir dėl žmonių godumo atsitiko taip, kad pačiame Izraelyje kai kurie žmonės turėjo didžiulius plotus žemės, o kiti nieko neturėjo. Which for a prophet like Isaiah, again, is a failure to live the values of the Exodus. Ir kas pranašo Izaijo akimis vėlgi yra nepavykęs bandymas arba negyvenimas pagal Dievo duotą įstatymą ir sandorą. And you hear this condemnation in chapter 5, verse 8, which Gintas would you read? Ir tas pasmerkimas girdimas Izaijo 5 skyriuje.
Vargas jums, kurie namus prie namų statote, kurie lauką su lauku jungiate, kol vietos telieka tik jums. Vieniems gyventi žemėje. So again, this is one little hint of how Isaiah condemns the rich and the powerful for what they are doing to the poor. Čia tik vienas mažas trupinėlis to, kaip Izaijas pasmerkė turtingusius dėl to, kaip jie engia vargšus ir kaip nevykdo teisingumo, į kurį Dievas pašaukė. And if those watching want to follow up more, I suggest they take a look at Isaiah chapter 3, verses 12 to 26. Kas norite paskaityti daugiau, yra pasiūlymas Izaijo 3 skyriuje, nuo 12 iki 26 eilutės galite namuose, namų darbais. So in just taking those two voices, Amos and Isaiah, I'm giving you a little taste of how the prophets condemned their own society for their failure to live according to the Exodus. Taigi, pažvelgia į šiuos du kol kas pranašus, Amosą ir Izaiją, norėjau parodyti, kaip pranašai smerkia patį Izraelį, savo tautą, dėl būtent to, kaip jie nesugeba gyventi pagal potremtinę teologiją, pagal išėjimo teologiją. Nesugeba gyventi pagal tas vertybės, kurias Dievas ir parodė ir davė jiems, išlaisvindamas iš Egipto. You see, the state insisted, the state believed that it was the embodiment of Exodus values. Valstybė, the state, the monarchy, Israel believed that it embodied, that it lived by the values of the Exodus. Izraelis buvo įsitikinęs, kad gyvena pagal vertybės, kurias gavo išėjimo įvykiai. The liturgy worshipped the God of the Exodus. Vyko labai šlovinga liturgija, kuri tikrai šlovino Dievą, vyko deginamosios aukos. But the reality was that the Exodus and its values were cast aside, particularly in the way the poor were oppressed. O pranašai atidengė realybę, kurioje už visų tų gražių apeigų buvo tuštybė ir apleidimas vertybių, vertybinis degradavimas ir skurdas, kai buvo engiami broliai ir sesės izraeliečiai. Now, if you go back to Mount Sinai, to when the covenant was made, there is a very interesting line in the Bible. Jeigu grįžtumėm atgal prie Sinajaus kalno, kai buvo sudaroma sandora su Izraelio tauta, yra labai svarbi ir labai įdomi eilutė. It goes something like this. If you keep my commandments, then I will be your God and you will be my people. Ir ta eilutė skamba kažkaip panašiai. Jeigu laikysies mano įsakymų, tu būsi mano tauta, aš būsiu tavo Dievas. So it's a conditional relationship if you keep my commandments. Taigi sandora ir šitas santykis su Dievu yra sąlyginis. Jisai duoda sąlygą, kad aš jūs laiminsiu ir būsiu tavo Dievas Izraelį, jeigu su sąlyga, kad vykdysi mano įsakymus. So prophets like Amos and Isaiah and Hosea, they all said to the people of Israel, you have not kept the commandments. Ir tokie pranašai kaip Amosas, Ozėjas, Izaijas, jie Izraeliui kartojo ir labai nepatogiai pirštu badė į tai, kaip jie negyvena pagal įstatymą. And so God will bring the relationship to an end. Ir Dievas tikrai nutrauks šitą santykį. In 586 BC, the Babylonians destroyed everything. Ir 586 metais prieš mūsų erą babiloniečiai viską sunaikino. And for the people at the time, they interpreted this as the end of the relationship with God. Ir tuo metu Izraelio tautoje buvo daug tokių, kurie interpretavo šį įvykį kaip būtent tą Dievo santykio su Izraeliu nutraukimą. And in the next 50 years, while they were in exile, they had to reflect on the experience, and out of that comes exilic theology.
Ir ateinančius 50 metų po Jeruzalės sugriovimo, po Babilonijos tremties metų, Izraelio tauta galėjo reflektuoti ir reflektavo būtent tai, kaip gyveno prieš Babilonijos tremtį, ką darė blogai, ir būtent iš šitų apmąstymų, iš tos refleksijos kyla ta potremtinė, tai kas vadinama potremtinė teologija. And this theology is found mainly in what we called earlier second Isaiah or Deuteronomy. Ir ši teologijos šaka yra ypatingai būdinga tam antrajam Izaijui, apie kurį prieš tai kalbėjome, Deuteronomy Izaijui, viskam nuo 40 skyriaus. We can call him also Isaiah of Babylon. Jis dar vadinamas būtent taip, Izaijus iš Babilono. Because he is living with the exiles in Babylon. Nes jis gyvena su tremtiniais Babilone. And his literature is found in chapters 40 through to 66 of the book of Isaiah. Ir kaip jau sakiau, jo Izaijo knygoje Izaijas iš Babilono yra nuo 40 iki 66 skyriaus. But to understand what second Isaiah is saying, and I apologize if this is confusing, I need first of all to tell you about another prophet. Prieš tai, kad suprastumėm, ką Deuteronomy Izaijas sako, reikia pažvelgti į kitą pranašą. And this prophet is Zephaniah. Ir tas pranašas yra Sofonijas. So to understand what second Isaiah is saying, we need first to look at Zephaniah. Taigi, kad suprastumėm, ką antrasis Izaijas sako, pirmą pažvelkime į Sofonijo knygą. And Zephaniah, like Hosea and Amos and first Isaiah, he is before the exile. Ir Sofonijas, kaip Amosas, Izaijas iš Jeruzalės, jisai yra prieš tremtį rašęs pranašas. So we're talking about 640 to 609 BC. Kalbame apie maždaug 640-609 metus prieš mūsų erą. And he came from the south, he came from Judah. Jis buvo iš pietų, iš Judo karalystės. Okay. Zephaniah introduces a concept called Yom Yahweh, or the Day of Yahweh. Sofonijo teologija remiasi tokia samprata, tokiu terminu, Yom Yahweh. Tai yra, hebrajų kalba išvertus, tai yra viešpaties diena. Now, traditionally, the day of the Lord, or the day of Yahweh, was understood like this. Tradiciškai viešpaties diena buvo suprantama taip. It would be a day when the Lord would go to war against all the nations of the world. Ir Sofonija sakė, kad tai bus diena, kada Dievas paskelbs karą visoms pasaulio tautoms. And that the Lord would destroy all peoples. Ir visas kitas tautas Dievas sunaikins. But the only people to be spared would be Israel and Judah. Vienintelė tauta, kurios pasigailės, tai yra Izraelio ir Juda. What Zephaniah does, and we'll see that Amos does it as well, is he turns the idea on its head. Sofonijas ką daro, jisai apverčia šią idėją. And what Zephaniah does and Amos follows, or what Zephaniah does and Amos did too, was to say that the day of the Lord would not be a day when the Lord would go to war against foreign nations, but it would be a day when the Lord would go to war against his own people. Ir Sofonijas ir Amosas apverčia tą viešpaties dienos sampratą ir sako, kad tai nebus diena, ir Izraeliui skelbia, tai nebus diena, kada viešpats paskelbs karą kitoms tautoms. Tai bus diena, kada viešpats paskelbs karą Izraeliui ir Judui. So again, I've moved away from Zephaniah for a little bit, just to again show you this idea of the day of the Lord, because it's Amos talks about it more vividly. Truputėlį atsitraukim nuo Sofonijo, taip kalbame apie vieną pranašą per kitus, nes pas kitus randame, pavyzdžiui, pas Amosą labiau išreikštą viešpaties dienos sampratą.
And it'll be Zephaniah will pick up on what Amos has said. Ir Sofonijas po to tęs tai, ką Amosas pradėjo. So again, I'm going to read a little bit of the English and comment, and you can follow me, Gintas. Okay. Alas for you who desire the day of the Lord. Vargas laukiantiems viešpaties dienos. Again, the people of Israel would want the day of the Lord because all their enemies were going to be destroyed. Izraelis šiaip laukia viešpaties dienos, tikėdami, kad tai bus diena, kada kitus sunaikins. So Amos asks them, why do you want the day of the Lord? It is darkness and not light. Ir Amosas klausia, kodėl jūs laukiate viešpaties dienos? Ji tamsybė, o ne šviesa. And now he has a very almost amusing description. Ir po to jis apibūdina tą laukimą Izraelio labai smagiu būdu. Imagine that you are out on the side of a mountain. Įsivaizduokite, kad jūs ant kalno šlaito. And suddenly a lion comes at you. Ir staiga jūs puola liūtas. And you turn around to run from the lion and you go straight into the arms of a bear. Ir jūs apsisukat bėgti nuo liūto ir tiesiai į meškos glėbį. The text says, as if someone fled from a lion and was met by a bear. Tarsi kas nors bėgtų nuo liūto, užšoktų ant meškos, taip tekste rašoma. You escape from one danger only to face a greater danger. Nuo vieno pavojaus nusigręži ir atsiduri kitame. Or imagine that you ran away from the bear and you ran into your house and you put your hand against the wall and you were bitten by a poisonous snake. Įsivaizduokit, kad ir nuo meškos pavyksta pabėgti, grįžti namo, ranka atsiremi į sieną ir tau įkanda nuodinga gyvatė. And the text says, or went into the house and rested a hand against the wall and was bitten by a snake. Taip ir parašyta, pareitų namo, ranka atsiremtų į sienos ir būtų įgeltas gyvatės. So again, the day of the Lord is not the day of the Lord, darkness, not light and gloom with no brightness in it. Argi nebus viešpaties diena tamsybė, o ne šviesa, tamsi naktis be jokios prošvaistės. So the people of Israel think that they will escape the day of the Lord, but something worse is coming on them. Ir taip tikėjo, kad jie pabėgs nuo viešpaties dienos, galbūt netgi, bet dar kažkas baisiau gali jų laukti. So again, the book of Zephaniah picks up on this idea of the day of the Lord and says that it's coming on them because of the way in which the poor are being treated. Ir Sofonijas tęsia šitą viešpaties dienos sampratą, perėmęs iš Amoso, sampratą, kad tai viešpaties diena laukia Izraelio ir viena iš pagrindinių priežasčių, tai kodėl tai bus, tai dėl vargšų, dėl Izraelio elgesio su vargšais. And specifically the way in which the wealthy urban rich are oppressing the poor. Ir specifiškai kaip turtingieji engia vargšus. So since the people of Judah, that's that southern kingdom where Zephaniah lives, have sinned and fallen from holiness, the day of the Lord will come upon them. Kadangi Judas, tai karalystė, kurioje gyveno Sofonijas, nusidėjo ir atkrito, jų laukia viešpaties diena. But there will be hope. Bet bus ir vilties. God will do something else. God will start a new relationship, and that new relationship will be centered on the spiritually poor. Bus nauja pradžia, kurios centras bus vargšai. That is to say, we saw the last time, people who are open and trusting and know their need of God. Ir praeitą kartą apibrėžėm dvasinius vargšus, kad tai yra žmonės, kurie yra atviri Dievui, Dievo valiai ir supranta, kad jiems reikia Dievo. I'm going to slip by stuff here. I'm conscious of the time. Just I think that is enough. All of this that I'm slipping by will be found in the notes. Dėl laiko stokos truputėlį prabėgame, greičiau bus galima rasti užrašuose, juos visuomet galima pas tėvą Rastislavą gauti. So what Zephaniah is saying is that what God is going to do
with the poor is something that God is going to do in the future, that God is going to do a new thing centered on the spiritually poor. Sofonijas siūlo ateities perspektyvą. Sako, tai, ką Dievas padarys su dvasios vargšais, padarys ateityje. And it presents God's care for the poor, not something that happened in the past, but that a hope for something in the future. Ir Sofonijas naujas tuo, kad jis nepasakoja tai, kaip praeitie Dievas liepia elgtis su vargšais, bet jis duoda viltį, kaip viešpats sukurs naują tikrovę, kurios centre bus dvasiniai vargšai. And with that in mind, then we can return to 2 Isaiah. Dabar suprasdami šitą viešpaties dienos ir dvasinių vargšų sampratą ir Sofoniją, mes galime vėl grįžti prie Deutero Izaijo. So 2 Isaiah says this, that God has made Judah poor through the punishment of the exile. Ir antrasis Izaijas, Babilono Izaijas, sako, kad viešpats Izraelį padarė vargšu, tremties būdu, ištremdamas padarė vargšu. And now God has relented and will restore Israel again, will restore Judah again. Ir kad viešpats nusileido ir dabar stoja Judo pusėn. So the language of Isaiah here is about a new exodus based around the liberation of a new poor who will make a new journey to the promised land. Ir šitas Izaijo žvilgsnis yra apie Dievą, kad jisai vėlgi leido Izraeliui išgyventi tremtį, kad vėl iš naujo Izraeliui leistų išgyventi ir išėjimą iš tremties, vėl tą naujai sukurti santykį ir sandorą su Dievu. So there will be a new relationship, a new covenant, and that is a new testament, and it will be centered on Jerusalem. Ir padarė būtent juos vargšais ir vėl padarys naują, išves juos iš vergovės, padarys naują sandorą, bus vėl atnaujins tą santykį ir jis bus, jo centras bus rūpinimasis vargšais. And it never happens. Bet tai niekad ir neįvyksta. And that is why Judaism today still lives in hope that it will one day happen. Ir ties čia mes galim pasakyti, kad iki šiandien Izraelis gyvena viltimi, kad tai dar įvyks. But for those who are Christian, we say that that new thing that Isaiah was talking about, that new hope, has happened in Jesus Christ. O mums krikščionims, kurie tikime, kad tai, ką skelbia pranašai, įvyko per Jėzų Kristų. Tas naujumas, tas dvasinių vargšų centras į vargšus ir viešpaties atkūrimas santykio įvyko per jo sūnų. So when Jesus preached, he proclaimed that the thing that the prophets hoped God would do in the future, God is now doing in and through Jesus. Ir viešpats tai skelbia, pats Jėzus tai skelbia, kad tai, ką pranašai, ką Dievas per pranašus pažadėjo įgyvendinti, Dievas vykdo per jį, per Jėzų. So one of the most famous texts is Luke chapter 4. Vienas iš labai tai atspindinčių tekstų yra Luko 4 skyriuje, evangelisto Luko. Where Jesus stands up in the synagogue and makes a proclamation. Kai viešpats Jėzus atsistoja sinagogoje ir pasako tokį pareiškimą. And in doing so is quoting 2 Isaiah. Ir cituodamas Deutero Izaiją, jis būtent pareiškia, kad Dievas per jį vykdo tuos darbus, kuriuos pažadėjo įvykdyti. Would you read the text in Lithuanian, Gintas? Yes. Viešpaties dvasia ant manęs, nes jis patepė mane, kad neščiau gerąją naujieną vargdienėms. Pasiuntė skelbti belaisviams išvadavimo, akliesiems regėjimo, siuntė vaduoti prislėgtųjų, skelbti viešpaties malonės metų. And if you recall that text, when Jesus finishes the text, he says that the text is fulfilled in him. Ir jeigu atsimena, pacitavęs šitą Izaijo, perskaitė šitą Izaijo ištrauką, Jėzus užvertęs, suviniojęs ritinį,
Jisai, jeigu pamenat tą epizodą Evangelijos, jis sako, šiandien išsipildė jūsų ką tik girdėti rašto žodžiai. A second text that again shows us that Jesus believed and proclaimed that what the prophets hoped for was happening in him is found in Luke chapter 7. Evangelijoje pagal Lukas 7 skyriuje yra dar vienas tekstas, kurį randame, kuriame vėlgi šita pati žinia, kad Jėzuje išsipildo tie pažadai, kuriuos Dievas davė per pranašus. And again, the context here is John the Baptizer is in prison. He does not know if Jesus is the one, and he sends people to ask Jesus, are you the one who is to come, or should we look for another? Ir kontekstas tai yra, kad Jonas Krikštytojas kalėjime ir savo mokinius jisai siunčia pas Jėzų paklausti, ar tu esi tas, kurio mes laukiame, ar mums laukti kito. And would you read the text in Lithuanian, how Jesus answers? O Jėzus atsako, kad atsakydamas jis tarė jiems, keliaukite ir apsakykite Jonui, ką esate matę ir girdėję. Aklieji praregi, raišieji vaikščioja, raupsuotieji apvalomi, kurtieji girdi, mirusieji prikeliami, vargdieniams skelbiama geroji naujiena. So again, in the proclamation of righteousness, justice, and God's care for the poor, the prophets see God as the protector of the poor. Ir pranašai matė Dievą kaip vargšų saugotoją, tą, kuris saugo vargšus. The prophets do not regard poverty as something positive, material poverty as something positive. Pranašai nemato materialaus skurdo kaip kažkokio tai teigiamo dalyko. On the contrary, they see it as an evil which consumes the innocent. Tai kaip tik žiūri kaip į skurdą, kaip į blogį, kuris naikina nekaltus. And again, the only thing that people can do in the face of such poverty is to protest, and that's what they do. Vienintelis dalykas, ką žmonės gali daryti, šios neteisybės akivaizdoje, tai protestuoti, tai sukilti, ir tai būtent tai jie daro. But for those of us who are Christian, we look beyond the prophets to what they hoped would happen in the future and see it that it has been ushered in by Jesus. O mums krikščionims, žvelgiantiems per Jėzaus Kristaus asmenį, mes išskaitome pranašus ir Jėzuje randame tų pažadų, kuriuos davė Dievas per pranašus, išsipildymą. My apologies that I went beyond the hour. Atsiprašymai, kad truputėlį viršijame laiką. So maybe if there are 3 questions or such, we might just take those. 2-3 klausimus, jeigu turite, dar galime juos, turime laiko. Kaip tik turim kelis klausimus, tai vienas iš klausimų skamba taip. Visose paskaitose mąstome apie vargšus ir Dievo rūpestį jais. Popiežius Pranciškus dažnai kalba apie vargšus. Sako, kad bažnyčia ir valstybės turi rūpintis varganaisiais. Ar galėtume mūsų šiandieninį popiežių Pranciškų laikyti kaip šiuolaikiniu pranašu? Okay, the question is long, but the essence of the question is very simple. We throughout this course, we were always talking how God cares for the poor. And today we see our Pope Francis, who also articulates very often about the need for us to care for the poor. Could it be a sign of that the Pope Francis is a prophet, has a gift of prophecy, and is a prophet of nowadays? Well, a prophet, if you understand what a prophet is supposed to be, a prophet is supposed to be a spokesperson for God. In other words, someone through whom God speaks. Pranašas savo esme yra tas, per kurį kalba Dievas. And I certainly personally would believe that in that sense of the word, Francis is truly prophetic. Ir ta pranašo fenomeno pranašystės samprata vadovaujantis, aš asmeniškai matau popiežių Pranciškų kaip ir jo veikimą kaip pranašišką. And
I think people try to label him. Is he conservative? Is he liberal? I think he's just prophetically radical. Žmonės bando uždėti etiketę popiežiui Pranciškui. Ar jis radikalus, ar jisai liberalus. Man atrodo, kad jis tiesiog pranašiškai radikalus. But I also think that Francis is shaped very much by Luke's portrait of Jesus, and his presentation of Jesus as, the hope of the prophets, and all he says comes flowing out of Jesus' understanding of what he himself was about. Ir matau popiežių Pranciškų kaip tą, kurio supratimas labai atitinka Evangelijos pagal Luką dvasią, nes jisai tarsi yra viltis, kad Jėzus Kristus yra pranašų pažadų duotų per pranašus išsipildymas. Tokia labai didelė viltis girdisi jo lūpose, kalbant, kad Jėzus tikrai yra tas asmuo, per kurį įvyko tai, ką Dievas pažadėjo. So thank you for the question, and we'll take another one. Ačiū už klausimą, galima dar vieną. Taip, turim dar kelis klausimukus ir vienas labai konkretus. Izaijas pasmerkė didelių dvarų savininkus. Ar yra kokių žinių raštuose apie dvarų savininkų atsaką? When we read about Isaiah and how he condemned those who have a lot of material wealth, especially a lot of land and a lot of houses, is it ever heard in the Bible, or in this case in the prophet Isaiah, what could be or what is the answer of those landowners to the prophets, not to God, but to the prophets? How do I answer that? You see, I think that biblical prophets like Amos and Isaiah and all of those, that in their day, they were considered to be crazy men, that they were at odds with the way the system was, that they were just considered to be weird. Jeigu kalbant apie atsaką pranašams, žmonių atsaką pranašams, į tai pranašų skelbtą žinutę, tai visuomet aš manau, kad pranašai savo laiku buvo laikomi, turbūt bepročiais netgi laikomi. And you see, the problem with the biblical prophets was that they were saying that God was going to break with the past and do something new. Ir pranašai sakė ir skelbė, jų beprotybės slypi tame, kad sakė, kad Dievas viską čia, kas vyksta, užriš ir padarys kai ką naujo. Kad pasibaigs viskas, kas vyksta. So there was going to be, sorry for giving you these words, Gintas. So there was going to be a discontinuity in the relationship with God. Ir kad pranašai skelbė, kad nebus tęstinumo šitame ryšyje su Dievu. Tai, kas įvyko per sandorą, nutrūks ir reikės naujo ryšio. And discontinuity would be in terms of the collapse of everything and captivity. Ir tas netęstinumas santykio arba nutrūkimas santykio, jisai matosi ir įvyksta per Jeruzalės ir viso sugriovimą, Izraelio užėmimą ir tremtį. But there were other prophets whose books are not in our Bible. Buvo, beje, reiktų paminėti ir kitų pranašų, kurių tekstų mūsų Biblijoje nėra. And they looked at reality in a different way. Jie į realybę žvelgia kitokiu būdu. They would have said, God is faithful. Jie būtų sakę, Dievas yra ištikimas. What God did in the past to our ancestors, he does for us now and will do in the future. Ir jie sakė, kad ką Dievas darė mūsų protėviams, daro dabar ir darys ateityje, nepaisant to, ką mes darome. As it was in the beginning, is now, and ever shall be. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. So in other words, they proclaimed a relationship with God that was continuous, that had no discontinuity in it. Ir tie kiti pranašai skelbė apie santykį su Dievu, kuris buvo, yra ir bus, apie tęstinį santykį, kuris niekad nenutrūks. So you're a big landowner, and there are two voices.
Ir jeigu esi, grįžtant prie klausimo, jeigu esi turtingas, dvarų daug turi ir žemės, ir turtingas žmogus, ir tu girdi šitos du balsus, šitų pranašų. And one voice is saying, you're going to lose all this. There's captivity coming to you. Ir vienas But the voice is saying, no, God is faithful. He will look after you. Ir vienas balsas tau sako, visko neteksi ir tavęs laukia žūtis, tremtis ir sugriovimas. O kitas balsas sako, Dievas tave myli ir viskas bus kaip buvę. Who are you going to listen to? Ko tu maloniau klausysies? You're going to listen to the consoling message. Tu klausysies tave guodžiančios dvasios. And you won't want to hear the disturbing message. Ir atmesi tą balsą, kuris tau nepatogus. So it's only centuries later, when there has been collapse and captivity and restoration and all of that, that people could look back and say, you know, those crazy prophets, they were speaking the truth. Ir savo metu būtent taip buvo atmetami ir pranašai. Ir tik po kelių amžių, kelių šimtmečių tiems įvykiams įvykus, nutrūkus, sugriuvus Jeruzalėje, visiems ištrėmus Izraelį, žmonės pažiūrėjo atgal ir sako, jie nebuvo į pranašus, sako, jie nebuvo išprotėję, jie sakė tiesą. And those other prophets that were saying everything will be fine forever did not know what they were talking about. O tie guodžiantys pranašai, kurie sakė, kad viskas gerai, bus kaip buvę, išaiškėjo, kad jie nežino, apie ką kalba. Dėl to jų ir nėra mūsų Biblijoje. So my answer to the question is, what would those landowners have said to the prophets who are making the criticism? They would have said, you are crazy guys, we don't want to listen to you. Tai atsakymas turbūt, kad labai tikėtina, kad tokie turtingi dvarininkai ir žemvaldžiai atmetė, kaip išprotėjusius, kaip kvailus atmetė pranašus, kurie jiems skelbė tokius dalykus. And you see, this is one of the things in the prophetic, in the biblical prophets, is rejection and not being listened to. Tai yra pranašo irgi ženklas pas Biblijoje, kad pranašai buvo atmetami ir tas atmetimas būtent ir vienas iš ženklų. So if you go back to the other question we were asked about Pope Francis being prophetic, there are loads of people not listening to him. Tad jeigu grįžtume prie pirmo klausimo, tai popiežius dar labiau atrodo pranašiškas, nes daugybė jį atmetančių ir neklausančių jo. Maybe we take just one more question. Paskutinis klausimas. Paskutinį ir turim, jis panašus į šiuos, tai klausimas skamba taip. Paminėjote, kad Amoso knygos pradžioje yra parašyta daug pranašysčių apie skirtingas tautas. Ar yra istoriškai įrodyta, kad visos šios pranašystės išsipildė taip, kaip buvo parašyta? About the Amos chapter 1 that we didn't read, but we said that it condemned a lot of other nations. Did anything fulfill from Amos chapter 1? The question is that. Absolutely. Absolutely. Did anything fulfill from Amos chapter 1? Yes. In the year 722 BC. Taip, taigi išsipildė ir ne vienas dalykas, pavyzdžiui, 722 metais prieš mūsų erą. A powerful nation called Assyria. Asirijos tauta, labai galinga imperija. Invaded that whole region. Visą tą regioną viduržemio artimųjų rytų užėmė. And captured all those nations and collapsed everything. Ir visas tas tautas užgrobė ir sugriovė viską. Including Israel. Įskaitant ir Izraelį. So yeah, 722, that would be 30 years after Amos. Yes, it was fulfilled. Maždaug po 30 metų po Amoso Asirija atėjo ir viską išdaužė, tai išsipildė jo, išsipildė. So maybe we'll finish there. I just want to say a few things. First of all, to all of those people who have been watching these 6 presentations, I just want to say that I keep you in my prayers and I pray God's blessing on you, whatever you are going to do or wherever you're going to be in the world.
keli dalykai užbaigiant šitą paskaitų ciklą. Visų pirma, tiems žmonėms, kurie keliavote kartu visus 6 susitikimus, tiems, kurie šiandien žiūrite, noriu pasakyti, kad laikau jūs savo maldose, kad ir kur pasaulyje esate, ar keliaujate, aš už jūs meldžiuosi. I want to thank Ona and all the others in the background that I have met along the way who have made these online presentations possible. Ačiū Onutei ir visiems kitiems, ačiū Vaidai ir Rastislavui, bet tikrai, kad padarėte Gediminui, kuris yra už kadro, kad tikrai dėl jų pastangų šitie kursai galėjo vykti. And I want to thank the most patient man in the whole world, Father Gintas. I didn't need a lot of patience. Oh, you showed it. I want to thank you for all the Lithuanian translation, because it would not have been possible to do this without your work. Tai aš labai stengiausi irgi, padėkoju ir man, o aš noriu padėkoti Jovitai, kuri vertė skaidres ir tikrai už darbą kartu šitą. Tas lietuviškas indėlis buvo ne tik iš manęs, bet iš visos komandos. Tikrai labai ačiū. What you don't know is that a few minutes before we began this program, we were, where is Gintas? Is he coming? What will we do? And then suddenly relief, he is coming. Šiandien vėlai prisijungiau, iš mišių vėlai grįžau, tai jau pergyvenu. And lastly, I'd like to thank you, Rastislav, and your confrere, Peter. I have great admiration for you two young redemptorists. The way that you have taken on this new missionary challenge in your lives. Galiausiai ačiū Rastislavui ir Petrui, kurie yra redemptoristai Lietuvoje. Šitiems jauniems redemptoristams labai dėkoju, jūs labai įkvėpėte ir labai džiaugiuosi šitą jūsų misiją, kurią prisiėmėte. We have no young redemptorists in Ireland, and therefore your missionary commitment is very inspiring. Mes neturime jaunų brolių redemptoristų Airijoje, dėl to jūsų šitokia misionieriška veikla labai įkvepia. And with that, I say thank you all very much. Ir su šituo norėčiau ir pabaigti ir pasakyti ačiū jums visiems. Maybe in the end, or at the end, I would like to thank you, Ciarán, and I know that many people took these sessions as their personal retreat. Okay. Some people, for them, it was an academic lecture, so they were taking notes. Mm-hmm. And third thing, which is fantastic, is that this is recorded. Okay. So any community fellowship here in Lithuania, they can use it as their personal formation. Okay. in small groups. So we want to thank you, and I just want to say that it is being used and it will be used, and it's on YouTube. So Okay, that's thank great. you so much. You're very welcome. Thank You're you. very Thank you all, for the whole team, and maybe we'll pray something at the end. Absolutely, yes. Aš tik padėkojau tėvui Ciaránui ir visiems ir pasakiau, kad kai kuriems žmonėms šitos paskaitos buvo kaip rekolekcijos, asmeniškos rekolekcijos. Kitiems tai buvo kaip akademinės paskaitos. No, nebuvo taip lengva klausyti, reikėjo daryti užrašus un peržiūrėti dalykus ir kad tai bus YouTube, žmonės bendruomenės gali peržiūrėti ir pasidaryti savo formaciją. Viešpatie, ačiū tau už šitą ciklą ir prašome tave įdėk į mūsų širdis gilią meilę tavo žodžiui. Per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Viešpat su jumis. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs viešpaties malonė. Ačiū visiems. Thank you so much, Ciarán. Labas vakaras. Labas vakaras. Good Enjoy evening. the summer. Enjoy the summer. And greeting to the whole community. Absolutely.